Labas, aš esu Gintaras Pociūnas ir padedu žmonėms turėti daugiau pinigų šiandien, daugiau pinigų ateityje, tinkamai elgtis su savo asmeniniais finansais. Ir šiandien noriu pasidalinti savo asmenę patirtimi apie pinigų skirstimą. Ir mano manimu, kiekvienas žmogus turėtų skirstyti savo pinigus ir jeigu jisai pinigų neskirsto arba neturi sistemos, jisai susidurs savo gyvenime su tam tikrais iššūkiais. Pavyzdžiui, iššūkis, kurį aš turėdavau ir dažnai susidurdavau su tokiu dalyku, ateidavau prie bankomato, įsidėdavau į kortelę į bankomatą ir įsivaizduodavau, kad aš esu labai turtingas, mano banko sąskaitoje yra X pinigų suma, bet ekranėlėje pamatydavau, kad pinigų yra ženkliai mažiau. Sekantis dalykas su iššūkiais, kuriais aš susidurdau, aš vesdavausi biudžetą ir mėnesio gale pasižiūrėdavau, kad išleisdavau dažnu atveju daugiau, negu norėdavau tam tikroms vietoms išleisti. Ir supratau, kad taip man netinka ir pinigus reikia skirstyti, o ne sekti išlaidas, nes kai tu jau išleidi pinigus, tai yra jau tavo pasekmė, jau čia nieko nepakeis. Todėl priejau išvados, kad būtų galima gautus pinigus paskirstyti ir taip žinoti, kiek kokiai sferai tu gali išleisti. Ir šita sistema padeda žmogui gyventi tokį visiškam balansę, vadinasi, turėti pinigų kasdienėms išlaidoms, turėti pinigų pramogoms, vadinasi, mėgautis uždirbtais pinigais, turėti pinigų ateities pirkiniams, kažkioms atostogoms ir panašiai, investuoti pinigus, įdarbinti pinigus, padaryti taip, kad žmogus būtų turtingas, vieną dieną galėtų dirbti mažiau arba iš vis nebedirbti. Tobulėti, aukti, kad uždirbtų daugiau pinigų, na ir žinoma, padaryti gerų darbų, nupirkti dovanų savo mylimiems žmonėms. Taigi pasižiūrėkim, kaipgi atrodo visa sistema ir kaipgi galima būtų skirstyti pinigus. Ne? Tai aš asmeniškai turiu 6 skirtingas banko sąskaitos, visą tai mėginsiu pavaizduoti 6 stiklainiais. Tai galima pinigus skirstyti fiziškai, galima skirstyti banko sąskaitoje, tiesiog reikia atsidaryti daugiau sąskaitų ir pinigų žmogus neturėtų laikyti vienoje banko sąskaitoje. Tai tarkim, paimkim pavyzdį, kad žmogus uždirba 1000 eurų, ne? Uždirba 1000 eurų ir jisai nori skirstyti pinigus. Ir pirmoji sąskaita, į ką aš dedu pinigus, tai yra būtinybės. Tai yra būtinos išlaidos, kur kiekvieną mėnesį privalu išleisti. Tai yra, kas eina į būtinasias išlaidas. Tai yra mokesčiai, komunaliniai, kreditai, paskolos, nuoma, higienos kažkokios būtinosios priemonės, maistas. Tai yra, ką must per kiekvieną mėnesį privalau sumokėti, išleisti ir panašiai. Ir šioje vietoje viskas priklauso nuo uždirbamų pinigų. Jeigu mes imsim maždaug vidutinės pajamas uždirbantį žmogų, tai būtinosios išlaidos neturėtų sudaryti daugiau kaip 40-60% žmogaus uždirbamų pinigų. Kuo žmogus uždirba didesnės pajamas, tuo būtinosios išlaidos mažėja, didėja kitos vietos. Tai šio pavyzdžio mes paimkim, kad žmogaus būtinosios išlaidos yra maždaug apie 50%, taigi 500 eurų keliauja į būtinybių sąskaitą būtinybių stiklai. Ir šitas stiklainis naudojamas, šita sąskaita naudojama tiesiog kasdienėms būtinosioms išlaidoms. Antra sąskaita, kur aš dedu pinigus, tai yra pramogos. Ir šioje vietoje labai svarbu, kad žmogus pasimėgautų savo uždirbamais pinigais. Ir su kokiu iššūkiu aš asmeniškai susidurdau, kad kai laikydavau pinigus vienoje banko sąskaitoje ir norėdavau nusipirkti, pasilepinti save, nusipirkti kažkokį fainą dalyką, aš pasižiūrėdavau į tą vieną savo banko sąskaitą, pamatydavau, o dar yra pinigų, bet galvoju, dar tą reikės pirkti, dar aną reikės pirkti, dar trečią reikės pirkti, ai, nėra pinigų mano kažkaip pramogai sugalvotai. Ir tokiu atveju nepasilepindavau savęs, o kai nepasilepini, yra labai sunku toliau stengtis ir linksta noras uždirbti tos pinigus. Taigi antra sąskaita yra pramogų ir šioje vietoje žmogus bent jau 10%, apie 10%, jeigu yra labai išlaidus galbūt didinti iki 15%, turėtų skirti savo pramogoms. Tai yra kažkokie hobiai, kino teatrai. Nežinau, kiekvienam pramogos yra skirtingai suprantami dalykai, bet iš šitos sąskaitos turėtume nusipirkti dalykus, turiu tokius, kokių greičiausiai, šiaip pagailėdavom. Gaila, ai, gal nėra pinigų. Tai šitos sąskaitos tikslas tiesiog dalį pinigų, apie 10% savo uždirbamų pinigų, kiekvieną mėnesį tiesiog išleisti norimiems dalykams, kurių šiaip sau anksčiau neleisdavai. Pramogos ir panašiai. Taigi čia keliauja šiuo mano pavyzdžiu 100 eurų, tai yra 10% nuo 1000 uždirbamų pinigų. Trečioji sąskaita.
Trečioji sąskaita vadinasi finansinės laisvės, aš ją taip vadinu, arba jinai dar kitaip vadinasi investavimo sąskaita. Ir šita sąskaita padarys žmogų turtingą. Ir jeigu žmogus neskirsto pinigų, dažniausiai finansinė laisvė investavimo sąskaitai pinigų niekada nelieka. Nes žmogus bando atsidėti pinigus nuo likučio. Vadinasi, eina mėnesis, ne? Žmogus uždirbo pinigus, atsideda, išleidžia būtinosiams išlaidoms, išleidžia kažkiek pramogoms. Ir jeigu neturi finansinės laisvės arba investavimo sąskaitos, kur dėtų pinigus ir po to tuos pinigus įdarbintų, tokiu atveju susiduria su tokiu iššūkiu, kad ai, pinigų nėra, gal sekantį mėnesį pamėginsiu atsidėti, taip eina sekantis mėnesis nuo sekančio ir tų pinigų niekada nelieka investavimu. Tai laikant iš šios strategijos, nuo uždirbtų pinigų, bent jau 10-15% žmogus turėtų skirti, jeigu yra jaunas žmogus, bent jau 10-15%, jeigu yra vyresnis, turėtų skirti daugiau pinigų investavimo sąskaitoj, tam, kad vieną dieną galėtų išeiti iš darbų, arba jeigu sveikata nebeleis, tam, kad vieną dieną žmogus galėtų nebedirbti ir galėtų gyventi iš savo investicijų, būtų finansiškai saugus. Ir šioje vietoje mes turėtume daryti investicijas, įdarbinti tuos pinigus. Pinigų įdarbinimo būdų tikrai yra labai daug. Tai gali būti nekilnojamas turtas, gali būti investiciniai fondai, akcijos, indeksai, tarpusavio skolinimo platformos, kaupiamieji gyvybės draudimai, investiciniai gyvybės draudimai, pensijų fondai trečios pakopos. Tikrai yra daug produktų, kur galima dėti pinigus iš šitos sąskaitos. Svarbiausias dalykas, kad šitų pinigų niekada negalima liesti, vadinasi, jų negalima išimti ir išleisti. Šituos pinigus galima išimti, nebent jeigu mes norim nupirkti kažkokią dar pelningesnį investiciją arba dar kažkur pelningiau padėti pinigus. Visais kitais atvejais negalima liesti šitų pinigų, nes jeigu mes juos išimsim, neturėsim iš ko gyventi ateitie. Tai šioje vietoje bent jau 15%, tai vadinasi 150 eurų, aš rekomenduočiau kiekvienam žmogui atsidėti. Na, o ką jau daryti su šita sąskaita? Tai jau galit susisiekti, tikrai patarsiu papasakos. Gerai, sekantis dalykas, tai yra ilgalaikis taupimas. Su kokiu iššūkiu aš vėlgi susidurdau, kai neskirstydavau pinigų, tai galvodavau, kad man, nu, kaip pasakyti, neatsitiks dalykai, kurie nu, kiekvienam žmogui bet kokio atveju atsitinka. Tai vadinasi, anksčiau ir vėliau reikia pakeisti mašinai padangas. Būna suskausta dantis, reikia nukeliauti pas odontologą. Užsimanai atostogų, nori sukaupti kažkokių pinigų kiekį įsigyti, tarkim, savo nekilnojamą turtą, arba nusipirkti naują automobilį, arba panašius dalykus. Ir jeigu šiuo atveju netaupai pinigų, neatsidedi pinigų pirkiniams, tai čia šitas sąskaita vadinasi ilgalaikio taupimo pirkiniams, ir bent jau 10-15% žmogus nuo savo uždirbamų pinigų turėtų atsidėti ir tuos pinigus, jeigu čia nebuvo galima išleisti jų finansinės laisvės pinigų, šituos pinigus jisai tikrai išleis kažkiems dalykams savo gyvenime. Tai gali būti atostogos, kaip sakiau, kažkokie didesni pirkiniai. Būsto kreditas galbūt, būsto pradinis kapitalas, didesnė būtinė technika ir panašiai. Ir labai svarbu bent jau 10-15% atsidėti. Ir jeigu žmogus neatsida pinigų tokiems dalykams, tai tokiu atveju, kai atsitinka tokie dalykai, žmogus nori atostogų arba neduok dėvės sveikata, kažkas atsitinka, reikia daugiau išleisti pinigų ir jisai nebūna atsidėjęs pasikaupęs to rezervo, kurį išleis, tą mėnesį nusiskausmina. Na ir tokiu atveju būna labai skausminga, reikia bandyti imti pinigų iš kitų sąskaitų, arba nebegali pramagauti, arba nebeinvestuoji pinigų ir tai nėra gerai. Jeigu skirstai pinigus, visose sferose būsi patenkintas. Na tai šiuo atveju bent jau 100 eurų turėtų keliauti į ilgalaikio taupimo 10% bent jau ilgalaikio taupimo sąskaitą. Vėlgi procentai yra tik pavyzdiniai, kiekvieno žmogaus situacijoje viskas bus skirtingai, svarbiausia turėti tą skirstimą. Penktoji sąskaita, kurią aš asmeniškai turiu, vadinasi tobulėjimo arba mokymosi arba edukacijos sąskaita. Ir yra toksai pasakymas, jeigu žmogus neauga, jisai miršta. Ir šioje vietoje, ką aš rekomenduoju daryti ir su kokiu vėlgi iššūkiu aš pats susidurdau, kad pamatydavau internete kažkokį seminarą arba konferenciją, arba norėdavau nueiti kažkokius kursus arba hobį kažkokį pradėti naują, užsiimti mokymais kažkiais, nu, tobulėti pats kaip žmogus, bet vėlgi, kai laikydavau pinigus vienoj banko sąskaitoje, nu, tų pinigų
kai nėra suplanuota, kad jie yra būtent tam paskirsti, nu, negailėdavau ir neišeidavo nusipirkti tų dalykų, kuriuo aš norėdavau. Tai šitos sąskaitos tikslas bent jau 10% skirti savęs auginimui, tobulėjimui, mokymusi, kelti savo kvalifikaciją ir jeigu visą tai darysi, aš galiu garantuoti, kad tokiu atveju ir uždirbsi daugiau pinigų, o tai lems, kad visoms sąskaitoms liks daugiau pinigų paskirstyta. Tai tobulėjimo sąskaita padarys tave turtinga, kaip ir finansinės laisvės sąskaita. Tai tobulėjimo sąskaita padės uždirbti daugiau pinigų, kai uždirbsi daugiau pinigų, galėsi daugiau investuoti, o daugiau investuosi, galėsi vieną dieną dirbti mažiau arba iš vis nebedirbti ir vis tiek turėsi pinigų. Taigi šita sąskaita yra labai svarbi ir vėlgi 10% bent jau turėtų keliauti į tobulėjimą. Vėlgi, jeigu žmogus netobulėja, neauga, jisai pradeda mirti kaip ir gamta. Gamta nestovi vietoj, jinai auga arba miršta. Ir paskutinė sąskaita, aš ją vadinu dovanų sąskaita, gerų darbų sąskaita ir žmogus iki 5% turėtų paskirti geriems darbams, dovanoms. Ir kamgi reikalinga šita sąskaita? Vėlgi, su kokiais iššūkiais aš susidurdau, tai kai ateidavo, tarkim, kalėdos, arba ateidavo, nežinau, gimtadieniai, vestuvės kažkokio vasarą būna sezonas, ir tą mėnesį būdavo tokie nemalonūs jausmai, kaip ir nori varyti į gimtadienį, nori varyti į draugų vestuvės, bet finansiškai tai be abejonės labai kainuoja ir tai yra skausminga, jeigu nesiruoši tokiems dalykams. Tai ką aš pradėjau daryti, aš pradėjau dalį pinigų iki 5% savo uždirbamų pinigų, šio pavyzdžio, ne, atsidėti į dovanų sąskaitą ir kai ruošiesi ir pinigus skirsti ilguoju laikotarpiu, čia prisikaupė tų pinigų ir tokiu atveju galima nupirkti savo mylimiems žmonėms norimus dalykus, dalyvauti vestuvėse, per kalėdas turėti pinigų ir tas gruodžio mėnesis nebūna toks skausmingas, jeigu iš anksto ruošies. Tai vadinasi, iki 5% šiuo mano pavyzdžiu 50 eurų turėtų keliauti į dovanų sąskaitą. Ir tokiu atveju, jeigu mes skirstom pinigus, vėlgi, sakiau, procentai gali skirtis, kuo daugiau žmogus uždirba, kuo uždirba aukštesnės pajamas, greičiausiai tokiu atveju mažės būtinybių sąskaita, didės procentai kitose sąskaitose, labiausiai turėtų didėti ilgalaikiam taupime, finansinės laisvės sąskaitoje, investavimo sąskaitoje. Ir jeigu mes skirstom pinigus, turėsim pinigų būtinosiams išlaidoms, būsim patenkinti, galėsim patenkinti savo kasdienius poreikius, galėsim ir turėsim pinigų pramogoms, pasidžiaugti savo uždirbamais pinigais, pasilepinti save, nusipirkti tuos dalykus, kurių šiaip galbūt anksčiau savo neleisdom. Arba būna žmonės, jie labai daug pramogaudavo, bet tokio atveju neturėdavo investavimo sąskaitos. Tai jeigu skirstysit pinigus, tai neišleisit visų pinigų, dalį pinigų atsidėsit, įdarbinsit ir investuosit ir padarysit taip, kad turėtumėt pinigų ne tik dabar, bet ir ateityje, jeigu investuosit pinigus. Ketvirta sąskaita padarys taip, kad dalis pinigų, kuriuos aš uždirbu, bus atidėta dalykams, kurių aš galbūt planuoju arba kurių neplanuoju ir nutinka ir mums reikalingas kapitalas. Tai vadinasi, sutaupytus pinigus išleisim kažkokiems poreikiams ateityje. Vėlgi, būna žmonės taupuosi, tarkim, būsto pradiniam kapitalui, tai tokiu atveju galima pamažinti kitus procentus ir į ilgalaikio taupimo sąskaitą galbūt keliauja didesnis procentas pusę metų, pusantrų metų, du metus, tam, kad žmogus susitaupytų ir galėtų įsigyti norimą dalyką. Bet svarbiausia visą laiką skirstyti pinigus, bent jau skirstamas visą laiką turėtų būti. Tobulėjimas, vadinasi, auksim, padarysim taip, kad uždirbtume daugiau pinigų, na ir dovanos visą laiką turėsim pinigų geriems darbams, duoti yra visą laiką labai faina, labai malonus jausmas. Ir tą mes turėtume daryti kiekvieną mėnesį, vadinasi, ateina naujos pajamos, nauja įplauka, jeigu žmogus dirba pagal individualią veiklą, vadinasi, jisai pinigus skirstis dažniau, jeigu dažniau gauna įplaukas, svarbiausia, kad kiekviena įplauka būtų skirstoma. Tai tarkim, jeigu aš vėl gavau 1000 eurų atlyginimą, aš vėlgi darau tą patį. 500 eurų dedu į būtinybių sąskaitą, taip, 100 eurų dedu į pramogų sąskaitą, kuriuos išleisiu, 150 eurų dedu į finansinės laisvės sąskaitą ir šituos pinigus, aišku, iš karto investuoju, stengiuosi nelaikyti jų banko sąskaitoje, nes banko sąskaitoje pinigai nuvertėja. Labai svarbu, kad pinigai dirbtų ir uždirbtų naujus pinigus. Tada taupimui atsiredu 100 eurų. 100 eurų atsidedu, tai 10% atsidedu tobulėjimui, na ir 50 eurų paskiriu dovanoms. Ir visą tai aš asmeniškai skirstau savo banke, galima, sakau, skirstyti ir fiziškai,
Ir aš turiu dvi korteles. Tai turiu būtinybių kortelę ir pramogų kortelę. Kai keliauju kažkur pirkti būtinųjų prekių, naudojasi būtinybių kortelę ir atsiskaitau su būtinybių kortelę. Kai keliauju kažkur pramogauti į miestą ir nusipirkti kažkokį šiaip fainų savo dalykų, išleidžiu, pasiimu tik tai pramogų kortelę, kad neišleisčiau daugiau pinigų, negu planavau. Nežinau, kiek yra pramogų sąstojų pinigų, žinau, kiek galiu jų išleisti. Na ir jeigu išleidžiu iš kitų vietų pinigus ir man reikia atsiskaityti, tai tiesiog atsiskaitau, tarkim, būtinybių kortelę, bet iš karto prisijungiu ir iš tos sąskaitos pervedu į būtinybių sąskaitą tiek, kiek išleidau pinigų iš būtinybės sąskaitos, jeigu tai buvo, tarkim, pirkinys tobulėjimui. Tai šešių kortelių tikrai turėti nereikia, pakanka turėti dviejas korteles. Taigi labai svarbi taisyklė, ko nereikėtų daryti. Tai jeigu išleidžiam kažkurios sąskaitos pinigus visus, tarkim, išleidom visus pinigus iš pramogų sąskaitos, nereikėtų pasiskolinti pinigų ar paimti pinigų iš kitos esančios sąskaitos, nes jeigu išleidom, tarkim, pramogų sąskaitą, reikia suvokti, kad šį mėnesį jau pakankamai papravagavom, reikia laukti naujos įplaukos ir tokiu atveju viskas bus gerai, finansai bus toliau paskirstyti. Nes jeigu pradėsim skolintis pinigų iš kitų sąskaitų, visa sistema tiesiog nueis šuniui nuo uodegos. Ir tam, kad įgyvendin viską, faktas tas, kad per mėnesį to nepasieksim, reikės pusės metų laikytis to paties scenarijų ir tada aiškiau žinosit, kiek procentaliai turi skirstytis pinigai ir turėsit aiškesnę strategiją. Ir dar vienas dalykas, ką daryti, jeigu gaunam papildomų pinigų. Jeigu gaunam papildomų pinigų, tarkim, gaunam papildomą 100 eurų, ne, tai tų pinigų nereikėtų kažkur išleisti, tarkim, vėlgi nesudėti į pramogas, ne, būtų logiška kiekvieną įplauką paskirstyti procentaliai, ne, arba skirti galbūt kažkokiai sąskaitai šiek tiek daugiau, bet vis tiek skirstyti, ne. Jeigu nenorit skirstyti, tai aš labai rekomenduočiau tuos pinigus papildomus gautus padėti į finansinės laisvės fondą, į investavimo sąskaitą, nes šita sąskaita tikrai padarys jūs turtingus. Na, jeigu norit labiau paslepinti, nu, galit šiek tiek pinigų skirti ir pramogoms. Šitą sistemą aš naudojusiu nuo 2014 metų ir esu labai laimingas. Jinai man leidžia ne tik išleisti pinigus, bet ir sutaupyti pinigų ilgalaikiams pirkiniams, o pats svarbiausias dalykas – investuoti ir įdarbinti pinigus. Jeigu turi kažkokių klausimų ir tau nelabai buvo aišku, arba tavo situacija yra kitokia, parašyk man ir aš tau būtinai padėsiu suprasti, kaip tos pinigus reikėtų skirstyti tavo konkrečiu atveju. Na ir pats svarbiausias dalykas, tai yra finansinės laisvės sąskaita. Šita sąskaita privalo būti, pinigai iš tos sąskaitos privalo būti įdarbinami, jie negali gulėti banko sąskaitoje, nes jos veikia infliacija ir pinigai turi dirbti ir uždirbti nuolatos pinigus ir šita sąskaita nuolatos turi didėti, nes jinai vieną dieną galės padaryti tave turtingą, galėsi dirbti mažiau arba iš vis nebedirbti. Ir šioje vietoje žmonės turi daugybę klausimų, kurgi tuos pinigus dėti ir kągi su tais pinigais daryti iš tos sąskaitos. Ir šioje vietoje aš galiu padėti, užsiregistruok į pirminę tokią profilaktinę konsultaciją apie pinigų įdarbinimą, investavimą ir galėsiu papasakoti, kągi daryti tavo konkrečiu atveju, kad šita sąskaita dirbtų ir uždirbtų tau pinigus. Ačiū, kad žiūrėjai šitą video, lauksiu tavo registracijų ir susitiksim kitose video arba jau online arba gyvai per konsultacijas. Iki! Iš kurio tu siklainio pasiemus? Na. Štobulėjimo. Ką jau pirksi? Tobulėjimo.